Labą dieną kviečiame žiūrėti Ignalinos televizijos informacinę laidą. Šiandien matysite. Ignalinoje surengta Lietuvos mokslo akademijos diena. Apie tai, kaip vasarai ruošiasi Ignalina. Rajono policijos informacija. Paskelbti moksleivių konkurso parodos matematinis šimtakojis laureatai. Vyko konkursas varžytuvės močiutės gėlių darželis. Vitalijus Ramelis džiaugsmą atrado prisilietęs prie dailidės sąmato. Profesoriaus Adomo Grebnickio muziejuje minėta Tarptautinė muziejų diena. Ignalinoje surengta Lietuvos mokslo akademijos diena. Ignaliniečiams skaitytos paskaitos. Ignalinos savivaldybės ir Lietuvos mokslo akademijos draugiški ryšiai įtvirtinti 2012 metais, kai buvo pasirašyta šių dviejų institucijų bendradarbiavimo sutartis. Gražia tradicija tapo Ignalinoje rengiamos mokslo akademijos dienos. Gegužės 17-ąją savivaldybė priimta grupė garbių mokslininkų. Mums yra išties didžiulė garbė turėti tokius partnerius ir mes džiaugiamės, kad su jumis bendraujame ne vien tą dieną ir ne, ar jūsų šventėse, ar mūsų šventėse, bet daugelis jūsų profesorių yra aktyvūs Ignaliniečių klubo nariai, šiaip mūsų bendruomenių nariai, jie čia daugelis vasaros leidžia ir tai yra mums didžiulė reklama, kad tokie žmonės pas mus ilsisi. Sveikindamas svečius, sakė savivaldybės meras Henrikas Šiaudinis. Jis papasako apie Ignalinos miestą, rajoną, kurortinės viltis ir visiems linkėjo gerų įspūdžių ir malonaus pabuvimo šiame krašte. Po priėmimo savivaldybėje ir paskaitų mokslininkai aplankė Mielagėnų bažnyčią, Paliesiaus dvarą, Alfėjų šaltinį Svilės kaime. Muzikinį sveikinimą svečiams dovanojo Miko Petrausko muzikos mokyklos gitaristų ansamblis. Lietuvos mokslo akademijos prezidentas Valdemaras Razumas pristatė akademijos veiklą Lietuvoje ir užsienyje. Akademija sudaryta yra likta iš tokių dviejų dalių. Visų pirma, tai yra mokslo akademijos skyriai, į kuriuos yra renkami Lietuvos mokslo akademijos nariai. Tokių skyrių yra 5. Yra humanitarinių ir socialinių mokslų skyrius, matematikos, fizikos ir chemijos mokslų skyrius, biologijos, medicinos ir geomokslų, žemės ūkio ir miškų mokslų ir technikos mokslų skyrius. Iš viso pagal statutą Lietuvos mokslo akademijoje gali būti ne daugiau kaip 120 tikrųjų narių, kuriem dar nėra sukakę 75 metai. Nuo 75 metų jie tampa mokslo akademijos nariais emeritais. Realiai jie turi daugiau teisių beveik negu tikrieji nariai, kadangi jiem nereikia rašyti ataskaitų metinių ir taip pat jiem yra mokamos mėnesinės išmokos, ko nėra daroma tikriesiems nariams, o jiem dar privalu ir ataskaitas rašyti. Tai šiuo metu iš viso mokslo akademijoje yra 220 narių. 115 tikrųjų narių, 41 narys emeritas ir 64 nariai užsienio nariai išrinkti tie užsienio mokslininkai, kurie prisideda prie Lietuvos mokslo ir studijų plėtotės, sakysim. Akademija, kaip minėta, daug dėmesio skiria jaunųjų mokslininkų skatinimui, kultūrinėms, švietėjiškoms veikloms. Bendradarbiaujama su 9 šalies savivaldybėmis, 28 užsienio mokslo akademijomis, aktyviai prisidedama prie 6 tarptautinių organizacijų veiklos. Pasibaigus oficialiai renginio daliai vyko paskaitos savivaldybės administracijos darbuotojams ir įstaigų vadovams, Vilniaus universiteto docentas daktaras advokatas Deividas Soloveičik pristatė naujo viešųjų pirkimų įstatymo naujoves, pateikė viešųjų pirkimų teismų praktikos apžvalgą. Į profesorių fiziko Juozo Vidmančio Vaitkaus ir matematiko Felikso Ivanausko paskaitą Ignalino Česlovo Kudabos progimnazijoje susirinko vyresniųjų klasių mokiniai, besidomintys perspektyviomis profesijomis, naujausiais mokslo pasiekimais ir studijomis Vilniaus universitete. Mokiniai labai susidomėję, klausė pasakojimų, vėliau uždavė nemažai klausimų, domėjosi studijomis.
Bene daugiausia dėmesio sulaukė garsaus širdžių chirurgo Vytauto Jono Sirvydžio paskaita, kurioje profesorius labai paprastai pasakojo apie širdies ligas, donorystę, sudėtingas širdies persodinimo operacijas, dirbtinės širdis ir jų nuolatinį tobulinimą, voštuvų chirurgijos pasiekimus, pristatė naujausius mokslinius tyrimus apie organų išauginimą iš kamieninės ląstelės. Visai netrukus prasidės vasara. Apie tai, kaip jį ruošiasi Ignalina, kalbėjomės su seniūnu Valentinu Rumbučiu. Pavasaris gražiomis ir šiltomis dienomis nedžiugina. Tačiau kalendorius primena, kad iki vasaros liko mažiau nei 2 savaitės. Tarsi ženklas, kad visų taip laukiamas vasaros sezonas jau visai čia pat, Laisvės aikštėje jau pradėjo veikti fontanas. Mieste ruošiami gėlynai, kurie netrukus sužydės įvairias spalvėmis gėlėmis, valomos ir tvarkomos gatvės. O Ignalinos seniūnas Valentinas Rumbutis, paklaustas, kaip Ignalina ruošiasi vasaros sezonui, pasiūlė pirmiausia užsukti į paplūdimį, kur pagaliau baigiami įgyvendinti kone porą metų trukę darbai. Mes čia esame labai gražioje vietoje prie Gavio ir Gavaičio ežerų, kaip tik toje vietoje, kur vykdomas projektas, tiltelis tarp per upelį, kur buvo senas, lentos jau sulūžęs, mes paskutiniu metu tik jį biškį paremontuodavom. Ir kaip matote, dabar yra vykdomas projektas, 2 metus jau. Čia stovim pėsčiųjų ir dviračių take. Šiais metais jisai apie birželio mėnesį bus priduotas, statybininkai užbaigė paskutinius darbus, o tada jau perduos mūsų priežiūrai. Tad jau visai netrukus porą metų trukę darbai bus baigti. Tiesa, buvo tikėtasi, kad juos pavyks baigti gerokai anksčiau, dar aną vasarą, kai Ignalina šventė 150 metų jubiliejų. Tas biški projektas užsitęsė, kaip norėjome, kad ir praeitais metais jubiliejų Ignalinos būtų tas pabaigtas projektėlis, bet nu, neišėjo matyti statybininkai su darbais. Šiais laikais, tai va, šiai vasarai bus pabaigta. Miesto paplūdimio teritorija buvo sutvarkyta ir atnaujinta anksčiau. Ne vienas jau pernai spėjo išbandyti čia įrengtus treniruoklius, o paplūdimio tinklinio mėgėjai džiaugiasi sutvarkyta aikštele. Viena iš naujai įrengtų pramoginių veiklų – daugiau nei 0,5 km besitęsiantis sveikatingumo takas basom kojom. Smulkų žvyras, aštrių kampų akmenys, nedidelės medinės pakopos ir ištisi paguldyti rastai. Galimybė išbandyti ir pajusti vaikščiojimo basomis teikiamą naudą. Na, o jau netrukus bus baigti visi projekte numatyti darbai. Pagrindinis įvažiavimas į mūsų paplūdimį iki aikštelės yra asfaltuotas su asfaltuotu šaligatviu, taip pat asfaltuota automobilių stovėjimo aikštelė. Ta, kas davęs tas iki miesto paplūdimio gelbėtojų namelio vieną pusę. Čia praeitų projektų įrengti mūsų ir treniruokliai, ir basom kojom takai. O šitas takas tada tęsiasi paežiūriu per šitą tiltelį iki Laisvės gatvės sankryžos. Ko gero dabar šis paežerė vingiuojantis pėsčiųjų ir dviratininkų takas ne vienam taps pamėgta pasivaikščiojimų vieta. Paplūdimyje ir jo prieigose darbai jau baigėsi, tačiau nemažai jų šią vasarą numatoma atlikti pačiame mieste. Kadangi daugiabučiai namai gražūs, renovuoti, pirmo etapo renovacija jau eina į pabaigą. Atėjo laikas ir kiemai mūsų labai negražūs, tai duobės, aikštelės mažos, automobilių daug, tai ir to norėta vykdomas dabar projektas daugiabučių namų kiemų renovacija. Ne vieno daugiabučio gyventojai laukia, kada bus sutvarkyti šaligatviai, išlygintos duobės privažiavimuose prie namų ir sutvarkytos kiemuose esančios automobilių stovėjimo aikštelės. Pagal parengtą projektą, kuris netrukus bus pradėtas įgyvendinti, numatyta Ignalinoje renovuoti 14 namų kiemų. Bus renovuoti privažiavimai į kiemus, automobilių stovėjimo aikštelės su kelio bortais, su paviršutinio vandens nuvedimu. Pasak seniūno, projektai jau yra parengti,
o visai netrukus bus pasirašyta ir sutartis su konkursą laimėjusiais rangovais. Projektų yra numatytos lėšos 281 tūkstančius eurų, pasirašyta finansavimo sutartis jau praeitais metais, o šiemet atliktas projektas, šiemet atliktos jau darbų rangos pirkimo procedūros ir va jau dienų laikotarpiu bus pasirašyta su rangovu rangos sutartis. Rangovai pateko, jie pas mus jau dirbo, turi įdirbį, ir estradą remontavo, vieną projektą buvo laimėję, ir treniruoklių statė, ir krepšinio aikštelė su danga, jie čia pas mus dirbo. Tad jau šią vasarą ne vieno daugiabučio kieme prasidės pagal projektą numatyti renovacijos darbai. Prasidės šią vasarą darbai, bet projekto testinumas iki 18 metų rugsėjo mėnesio berods dirbs šituos metus ir dar kitus metus. Planuojama sutvarkyti ne tik miesto centre, bet ir nuo šaliau esančių namų kiemus. Pasak seniūno, jau dabar yra numatyta, kokia eilės tvarka kiemai bus renovuojami. Yra grafikas sudarytas, nuo ko jie pradės. Galima užeiti į seniūniją, kas nori pasižiūrėti, pasitikslinti, kurie namai ir jūsų ten daugiabučio kiemos pateko, nepateko, užeikite į seniūniją. Yra projektas, atsiversime kartu, pasižiūrėsime, pasinagrinėsime. Daugelio namų gyventojai skundžiasi ne tik duobėmis kieme ir ištrupėjusiai šaligatviais. Dabar, kai automobilių gerokai daugiau nei tada, kai buvo statomi namai ir projektuojami kiemai, dažnai vietos automobiliams kieme tiesiog trūksta. Kai kur galima, kur komunikacijos požeminiai tinklai, kur bus leista nauja danga, bus įrengta kai kuriuose vietose, o kai kuriuose vietose bus remontuojama sena danga, uždėta nauja danga asfaltinė. Vadinasi, nuo gyventojų norų didinti aikštelę, tai nelabai gali priklausyti. Nu, kad ne, yra padarytas projektas, projekte atsižvelgta visos sanitarinės normos, kiek turi metrų būti nuo gyvenamųjų namų, nuo daugiabučių namų ta aikštelė. Čia viską dirbo projektuotojai. Tad toli gražu, ne prie kiekvieno iš 14 daugiabučių, kurių kiemus numatyta renovuoti, automobiliams skirta aikštelė bus padidinta. Seniūnas užsiminė ir apie tai, kad tvarkomi bus ne tik daugiabučių kiemai. Planuojama įrengti ir naujus pėsčiųjų takus. Dar vienas pėsčiųjų takas bus įrengtas čia nuo kultūros centro, kultūros namų mūsų, pro mokyklos sporto salę ir jisai į mokyklos gatvę ir į vasario 16 gatvę eis, kadangi ten dabar išmintas, per pievą takas, gruntinis, tai sako, kur ties šaligatvį reikia, pirmiau paleis žmogų, tada po žmonių, reiškia, išmindžiojimo reikia ties šaligatvį. Tai čia taip ir gavos. Akivaizdu, kad darbų numatyta nemažai. Bus tvarkomi kiemai, tiesiami nauji pėsčiųjų takai, dar planuojama keliose vietose įrengti naujas vaikų žaidimo aikšteles. Vaikų žaidimo aikštelės bus visiškai naujos, bus ir su danga, trinkelių berods, suoliukas, smėlio dėžė, įrenginys kažkoks, tai nu, vaikam žaisti. Vat penkiose vietose bus ir, galiu paminėti, ir technikos ten prie socialinių būstų, kadangi ten užmirštas daugiau kampelis ten anksčiau gamybiniai zonoje. Ten vaikų daug ir mūsų renovuoti pastatai, tai ir tenai bus vaikų žaidimo aikštelė. Pasak Valentino Rumbučio, darbai planuojami įvairiose miesto vietose. Tad vasaros sezoną Ignalinos seniūnas pasitinka ne tik besidžiaugdamas jau įgyvendintais projektais ir atliktais darbais, bet ir ruošdamasis naujiems, prasidėsiantiems visai netrukus.
Labadiena, informacija iš policijos komisariato. Gegužės 7 dieną Dūkšto seniūnijoje Moliakalnio kaime Dysnų gatvė iš gertuvių metu neblaivus 29 metų vyras sumušė 52 metų neblaivų kaimyną. Pastarasis pristatytas į Visagino miesto ligonės priėmimo skyrių, vėliau paguldytas į chirurgijos skyrių, pradėtas iki teisminis tyrimas, įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į Utenos apskrities vyriausiojo policijos komisariato areštinę. Gegužės 8 dieną gautas didžiasalietės pareiškimas, kad 36 metų sūnus jai sukėlė fizinį skausmą, pradėtas iki teisminis tyrimas, įtariamasis sulaikytas. Gegužės 8 dieną Dūkšto seniūnijoje Čižiūnų kaime kultivuojant lauką rastas 75 mm artilerijos sviedinys, 13 valandą įvestas planas skydas, apie 17 valandą sprogmuo sunaikintas vietoje. Gegužės 14 dieną Linkminų seniūnijoje Papilė Kalinės kaime pro langą buvo įsibrauta į gyventojų priklausantį statomą negyvenamą namą ir iš vidaus pavogtas plastikinis lagaminas Makita, kuriame buvo minėto gamintojo akumuliatorinis smūginis graštas, akumuliatorinis suktuvas ir 3 akumuliatoriai, padaryta 400 eurų žala, pradėtas iki teisminis tyrimas. Gegužės 15 dieną Dūkšto seniūnijoje Pažemiškio kaime Parsvietaičio gatvėje neblaivus 44 metų sūnus sukėlė fizinį skausmą savo motinai. Pradėtas iki teisminis tyrimas, įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į Švenčionių rajono policijos komisariato areštinę. Gegužės 15 dieną Tverečiuje Ažuolijos gatvėje neblaivus 44 metų sūnus sukėlė fizinį skausmą savo motinai, pradėtas iki teisminis tyrimas, įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į Švenčionių rajono policijos komisariato areštinę. Gegužės 15 dieną gautas pranešimas, kad Vaišniūnų kaime Dringio gatvė buvo įsilaužta į daržinę ir pavogti nauji automobilio lengvo lydinio ratlankį bei lapų siurblys putikas, padaryta 530 eurų žala, pradėtas iki teisminis tyrimas. Džiugi naujiena. Gegužės 11 dieną Visagino kūrybos namuose įvyko pradinių klasių mokinių regioninis konkursas Šviesaforas, trečias etapas. Dalyvavo 9 komandos iš Anykščių, Ignalinos, Molėtų, Zarasų ir Utenos rajonų bei Visagino miesto. Konkurso dalyviai atliko teorinės ir praktinės užduotis. Pirmą vietą garbingai laimėjo Ignalinos Česlovo Kudabos progimnazija, antrą vietą Utenos Aukštakalnio progimnazijos Žiburio skyrius, trečią vietą Utenos Aukštakalnio pradinė mokykla. Visi dalyviai buvo apdovanoti diplomais ir asmeniniais prizais. Ignalinos Česlovo Kudabos progimnazijos mokinių komanda atstovaus mūsų regioną ketvirtame nacionalinėme etape, kuris vyks gegužės 25 dieną. Tiek informacijos šiandien, būkite budrūs ir atsakingi keliuose. Šią savaitę paskelbti moksleivių konkurso parodos matematinis šimtakojis laureatai. Nuo balandžio 27 dienos viešosios bibliotekos vaikų literatūros skyriuje buvo eksponuojami konkurso parodos matematinis šimtakojis moksleivių darbai, kurie pasak rajono matematikos mokytojų metodinio būrelio pirmininkės Kristinos Visakavičinės sužavėjo ne vieną. Tikrai išradingumu vaikai tiesiog sužavėjo. Kiek žinau, mes bent jau mūsų mokyklos mokiniai, tai ruošiasi na rudenį šiam renginiui. Žodžiu, renginys atrodo labai puikiai pavyko, kūrybinis darbas atliktas puikiai. Šį ketvirtadienį buvo susumuoti konkurso rezultatai ir paskelbti laureatai dviejose 5-8 ir 9-12 klasių amžiaus grupėse. Laureatams įteikti diplomai. Konkurse dalyvavo 6 rajono mokymo įstaigos, pristatyta daugiau nei 50 darbų. Ignalinos Česlovo Kudabos progimnazijoje vyko konkursas varžytuvės močiutės gėlių darželis. Taip smagiai, išradingai ir įdomiai varžytuvėse Ignalinos Česlovo Kudabos progimnazijoje buvo apibendrinti projekto vykusio visus metus rezultatai, taip pat dalintasi savo žiniomis apie močiutės gėlių darželį. Jūs tikriausiai žinote, kad gėlių darželį Lietuvoje atsirado tik po baudžiavos panaikinimo. Iki tol tikrai niekam nebuvo laiko ir galimybių juos puoselėti ir prižiūrėti. Projektu jaunoji karta skatinta domėtis, pažinti ir puoselėti, prikėlus iš užmaršties senuosius augalus, prisiminti, kokiais gėlynais viena prieš kitą puikavosi mūsų močiutės ir promočiutės. Moksleiviai raginti surinkti visą įmanomą informaciją apie gėlių darželius, gyvai bendrauti ir kalbinti senelius, užsirašyti jų prisiminimus.
Šių varžytuvių dalyvių pasirodymus stebėjo ir vertino komisija. Šį kartą pralaimėjusių nebuvo. Už puikius pasirodymus padėkomis apdovanotos visos komandos. Dabar turėsite galimybę iš arčiau susipažinti su dar vienu ignaliniečiu Vitalijumi Rameliu. Šis žmogus džiaugsmą atrado prisilietęs prie senelių profesijos, tyrinėdamas dailidės amatą. Kalbina Aleksejus Žaltkovski. Galima laikyti, kad aš esu ignalinietis, kadangi jau nuo 4 metų mane atvežė tėvai Ignaliną. Tai visą savo sąmoningą gyvenimą ir vaikystę esu praleidęs Ignalinoje. Nors kartais pasitaiko žmonių, kurie sako, klausyk, aš tavęs niekada čia nemačiau Ignaliną. Na, išskyrus tų metų, kurias mokiausi aukštojai, tai aš visą laiką gyvenau Ignalinai. Buvo pasiūlymų likti Vilniuje, bet kažkaip nepritapo, man atvirai pasakęs, tas šurmulys Vilniaus man ne prie širdies, man labiau patinka tokia provincinio miestelio ramuma, žmonės, kurie niekur neskuba ir ta visa, pavadinkim, aura, kuri, man yra prie širdies. Labiau, pavadinkim, toks ne tai kaimas, ne tai miestas, tas man labiausiai simpatizuoja. Turiu lygą, lyga vadinasi, nežinau kaip, bet galbūt jau tai beveik profesinė. Pagau save ties tą mintim, kai šeštadienį buvau parduotuvėje vienoje iš parduotuvių. Ir aš nežiūrėjau prekes, aš apžiūrėjau stalą, ant kurių jos padėtos, nes jis man labai patiko. Aš jį tiesiog apžiūrėjau konstrukciją, kaip jis padarytas, kokios proporcijos. Ir paskui visą tai dedi į galvą ir galiausiai kartais pagalvoju, vat yra erdvė. Šito erdvėje gerai būtų padaryti kažką panašaus, galbūt pakeis dydį ar formą, bet vat, tas dalykas kaupiasi ir galiausiai išeina, supranti. Arba kartais būna paprastai, reikalinga komoda, metras aukščio, 35 pločio, 45 ten, tarkim, gylio. Vat ir visas daiktas. Šiuo metu mes randamės dirbtuvėse pas mano draugą, kur aš irgi glaudžiuosi su savo įrankiais, su savo darbeliais. Tikiuosi, jis mane pakentės dar kurį laiką. Bet mes labai smagiai kartais ir dviesi padirbam prie tam tikrų dalykų. Kažką tai jam padarom, kažką tai man padirbam. Na, vat toks mūsų tas užsiimimas, laisvalaikio leidimas. Na, smagu iš tikrųjų. Ne tik susitikti, paplepėti prie stalo ar ten kažkur tai išvykoje, bet dar labai smagu, kai vis dėlto kartu kažką tai bendro darai ir gaminina, tai visai kitas bendravimas. Vienas pirmųjų mano stambesnių daiktų, tai vat spinta, už kurios kaip tik jūs ir sėdėt. Čia amžiaus statybų man projektas, kuris iki šiol dar neišdažytas ir nepriduotas žmonai, man tikrai prieš ją gėda, bet reiškiasi, dar jai reikia pastovėti čia šitai spintai, baigia paukti visokiausiais įrankiais ir mes galbūt ją net pasiliksim savo. Mano kolega jo juokiasi, kad čia yra tas daiktas, kurį tu jau dovanoji žmonai visom progom kasmet. Ir vasario 14-osios, ir reiškiasi, ir kovo 8-ąją progą, ir gimtadienį, ir kalėdą. Vis tą patį daiktą dovanojo. Žinoma, padariau spintą tokią, kad galima būtų išrinkti ją ir tvarkingai išnešti pro mūsų siauras gana ir žemas duris. Na, bet vat, paskutiniam etapė sugebėjau ją suklijoti tarpusai, tas dvi detalės. Ir iki šiol galvoju, kaip čia gerai būtų viską pataisyti. Galbūt viena iš priežasčių, dėl ko čia iki šiol stovi. Na, žmona kenčia mano aplaidumą, tai, iki kalėdų, galbūt. Pas mus su kolega kredo, kad pasisteng kiekvieną daiktą padaryti nors mažą cinkeliuką. Kažkas jame turi, bet ta tokia razinka. Jeigu nėra cinkelio tam daiktą, tai jis, kam jis reikalingas? Tai tada nusipirk Ikėjai, paprastą daiktą. Jeigu jau 5 lentos, tai padaryk, kad nors viena būtų išlenkta. Kita priderinta forma. Tai reikia galvot, mąstyt. Tam aš vat, ir pasiskaitinėjau literatūrą, įdomiausia istorinė architektūra ir kiek laikas leidžia to dalyko, nes iš tikrųjų dažnai grįžti jau vėlai namo ir tik tai norisi nukrysti ir megot,
Bet kai tik tai randu laiką, nustengiuosi. Internete labai daug medžiagos. Perku knygas. Knygas perku didžiai dalim iš užsienio. Dar lygiai greičiai tobulinu savo anglą kalbą, kurią praktiškai beveik nevaldžiau niekuomet, bet priverstas esi skaityti. Na, vat ir vėlgi kažkoks pliusas. Tai leidžia vat taip visapusiškai man stumtis į priekį. Domiuosi to, domiuosi ano, viskas lygtai galiausiai vieną visumą sueina. Na, ypatingai pavasarį aš būnu prapuolęs, turiu sodybą, sodyboje be darbų, dar padedu kitiems žmonėms irgi susitvarkyti aplinką ir dar nelaikant to, kad turiu dar pagrindinį darbą, tai pavasarį, vasarą iš tikrųjų šitas mielas širdžiai darbas būna toks kiek nustumtas į šoną. Bet koks būna tuomet džiaugsmas, kai grįžti, taip supranti, kad jie jau ataušo, jos reikia jau visus pačiupinėti ir duoti jiems darbą, na, tas va, dalykas toks ir vėlgi, nu, tai nėra taip, kad veikla atitrukai ir įgali negrįžti, ne, ne, čia tik tai atvirkščiai viskas, tik kaupės, jau kada, lietus laukia, nuostabu, ašgi dirbtu, mes važiuosiu, tai vat. Tai, kad blogas oras yra kartais man labai gerai. Negaliu nieko kitko daryti, išskyrus tai, kad būti dirbtuvėse. Prisimenu vaikystę, aš atidarau tą didžiulę dėžę varstoti. Ten guli labai keisti daiktai, nors suprantu, kad tai yra obliai, bet jie yra labai skirtingi, aš nesuvokiu, kam jie reikalingi. Jau praėjus N dešimtmečių paimu, o, žinau, šitas reikalingas būtent tokia operacija, šitas reikalingas užkaitui, šitas reikalingas grėveliui padaryti, šitas pjūklas reikalingas perpjauti išilgai. Na, ir imi įrankis suvoki, kas su jo buvo daroma, tavo prosenelis stovėjo prie šitą stalo, pasiėmęs kažkokį tai rušinuką, ir tais va obliukais obliavo, nu, ar tas pjūklas, kuris ten dabar pas tėvą kabo, ant sienos, na, viskas. Nu, tai yra toks, vat, dėja, bet aš nesu, neteko man pažinot nei senelio, to labiau prosenelio. Jie išėjo gana anksti, bent jau senelis gana anksti išėjo iš jo pasaulio ir, nu, vat, pas mane liko toks ryšys su juo, tik per įrankius. Tu laimingas? Jo. Dirbdamas tokį darbą taip. Galvoju, galbūt kada nors aš tik tai tą ir darysiu. Nu, žiūrėsim, kaip ten klostysis toliau. Šiaip aišku. Manau, kad užsiimti darbų, kuris tau patinka ir dar atneša tau ir atneštų tau tokias pajamas, iš kurių tu galėtum oriai pragyventi, apskritai tai būtų kiekvienam žmogui, na, vienas iš pagrindinių dalykų gyvenime. Šalia šeimos, šalia vaikų, šalia savo tėvų. Nu, vat, aš manau, kad tai yra beveik lygiavertus dalykai. Tai kad reikia pasistengti link to ir prieiti. Gegužės 18 dieną profesoriaus Adomo Hrebnickio muziejuje minėta Tarptautinė muziejų diena. Minint Tarptautinę muziejų dieną, Adomo Hrebnickio muziejus Rojuje tradiciškai sulaukė svečių. Prasmingai pabūti kartu atvyko grupelė gyventojų, mokinių, savivaldybės atstovų. Visi jaukiai susėdo senojoje klėtelėje pasiklausyti Dangutės, Agnės ir Galinos dainų, gitaros ir smuiko muzikos. 2017 metai yra ypatingi muziejininkams, kurie dirba memorialiniuose muziejuose. Prieš dešimtmetį 1927 metais gegužės pirmą dieną buvo įsteigtas pirmasis memorialinis muziejus. Buvo atverta Antano Baranausko klėtelė. Taigi memorialiniai muziejai šiemet švenčia gražią sukaktį 90 metų jubiliejų. Ignalinos krašto muziejaus direktorė Renata Veličkienė kalbėjo apie muziejų veidą ir kaitą, pristatė naujas idėjas dėl muziejaus virtualių paslaugų, taip pat labai laukiamų remonto darbų.
Šiais metais išleistas kalendorius Metai rojuje, o kitą met bus minimos ir profesoriaus Adomo Hrebnickio 160-osios gimimo metinės. Tai puikiai jūsų visų širdyse jaugia ir scena yra žinoma, kas vyko daugiau negu prieš 150 metų šioje vietoje. Tai aišku, žmogus, kuris savo iniciatyvą prieškario Lietuvoje nuveikė daug šiame krašte ir turbūt neatsitiktinai po to susikūrė šiame krašte 100 hektarų turėjęs ūkis, dirbo žmonės, buvo kažkokie tai rezultatai iš to sodų ir pajamos. Aš manau, kad mes tą tradiciją, kur pradėjom sodinti praeitais metais, užveisim Dūkšte visi vėl tokius sodus, kad jų būtų tiek, kiek buvo. Renginyje dalyvavęs meras Henrikas Šiaudinis pasidžiaugė muziejaus tradicijomis, linkėjo jam sėkmingo atsinaujinimo ir sakė, kad šiame krašte visada turi žydėti obelys. Taigi buvo pratesta pernai pradėta tradicija, minint muziejų dieną rojuje pasodinti obelaitę. Kada nors šalia senojo čia sužydės ir naujas obelų sodas. Na, o prie obelaitės visiems buvo smagu ir prasminga nusifotografuoti. Obelaitės sodinimui rojuje taip tiko daina apie obelis ir ananasinius obolius. Nuo aukščiausios šakos ananasą, kaip saulė geltona. Paragauk, paragauk ir visi sužinos, kaip Ieva sužavėjo Adomą. Paliesiaus dvare koncertų salėje Pasaga birželio 3 dieną 16 valandą koncertuos garsus pianistas Žanas Markas Luisada. Daugiau informacijos paliesiausdvaras.lt, elektroniniu paštu info@paliesiausdvaras.lt arba telefonu 8626 82760. Šį kartą tiek, dėkojame už dėmesį, sudie.